polis, matai polis išlindęs, varai polis. O, gerai. Labą dieną, šį savaitgalį plaukiame baidarėmis. Operatorė, biškį jau aptaškiau tai. Jo, biškį. Plaukiam baidarėm, kaip ir kiekvienais metais. Maždaug apie Jonines, nes švenčiam draugo gimtadienį. Tiksliau, dviejų draugo gimtadienis. Ir gal ketvirti metai iš eilės turbūt. Plaukiam baidarėm per tos gimtadienius, tai jau tapo tokia tradicija vasarą susirinkt visiems draugam. Tai labai fainas tos gimtadienio formatas. Ir jeigu dar nebandė, tai manau reiktų jau pabandyti. Ne, Gabriel. Jo. Kai kuriems žmonėms gali kilti klausimų, ką pažiūrėjau pasimti baidarę, plaukiant su baidarėm. Tai dažniausiai tokias kelionės vyksta tokiu formatu, kad jūs pasiliekat savo daiktus kažkur mašinose, jūs paima žmonės į autobusiuką, nuveža į starto vietą, jūs pabaigėt maršrutą ir kažkur išlipat ir grįžtat prie savo automobilį arba į stovyklavietę. Kažkų daiktų į baidarę nereiktų labai daug prisimti. Tiesiog maisto, gėrimų. Vienas tarpus dalykas nešiukšlinti, aišku, būtinai susirinkti viską. Tai, pavyzdžiui, ką aš jam pasiėmiau, tai tiesiog atsigerti šiek tiek, nealkoholinio laus, vandens būtinai, šiek tiek užkandžių, kroksus, tikrai geriau negu batai, nes jeigu reiktų išlipti, baidarę prasitempti, tai tiesiog jie daug greičiau išdžiūsta negu tiesiog paprasti batai. Aišku, kepurė būtinai nuo saulės, šiek tiek apsauga nuo uodų ir kitų vabzdžių. Ir ko gero tiek. Buvo visa kita laukia stovyklavietė. Gerai, pafilmuosim. Viskas gerai. Šiam gimtadieniniam plaukimui buvo parengta Varėnės upė, nesanti Varėnai, aplink Varėną, Varėnos rajoną. Tai pirmas įspūdis toks, kad upės krantai yra pelkėti, apaugę labai aukštam žolėm. Kas nėra blogai, plaukiant baidarę, bet jeigu čia ateik pažvejot ar pažygiuot, tai čia būtų tiesiog neįžengiama. Kliučių kol kas mažai, galbūt vėliau jūs tiksim daugiau. Tai tiesiog siūlau pasidaryti patiem. Tai va, Varėnės upė, ne? Na, Varėnės upė yra daugiau mažiau eina per pelkes, per kynus, kaip ir sakė kolega. Tai va, ir kas čia dar? Įteka į ežerą ir po to vėl miškais ir įteka jau į Merkį, senoje Varėnė. Tai va, plaukimas, na, nėra sudėtingas, kažkokių labai daug kliūčių nėra, labai vingiuoja gal tiesiog, reikia labai sukinėtis, tai nepaforsuosiu, tiesiog, na, techninis plaukimas. Kas čia dar? Tai va, nežinau, išlipsim pietų, parodys, ką aš esu smetęs į savo krepšėlį, ką plukdinu su savim. Juleks! Nu, štai čia matot mano 10 daiktų, kuriuos aš, na, daugiau mažiau kiekvieną kartą ėmau plaukdamas baidarėm. Taigi, pradėsim. Trumpą apžvalgėlę. Pirmiausia. Tai sausmaišis.
Sausumas reikalingas tam, kad, na, jeigu jis turi, sakykime, kažkokių drabužių arba elektroninių prietaisų, kad juos tiesiog sudėti ir jie, jeigu apsiverstumėt, nesugestų ir taip toliau. Tai va, aš naudoju 30 litrų. Tikrai tvirtos gumos. Sausmaišiai. Na, tai va, visas šitas grožis jį ir telpa. Na, aišku, jį dar dedasi porą kamerų, bet čia, na, jau tiesiog filmavimo įranga. Toliau. Kartais duoda baidarių namuotojai, kartais ne. Pagalvės arba pašikniukus. Tai aš tiesiog kartais savo pasiemu. Čia yra Mamuto firmas. Maža nedidelė pagalvė. Labai gerai panugarą pasikiš, ne taip nuskausta. Arba pušpoka, jeigu ten kietas kažkokios sėdynės. Tai vat. Irgi labai geras, neblogas daikčiukas. Kas čia dar? Ai, pranašavo lietų, bet kadangi nelijo, tai tiesiog pasiplaukėjo mano šorkas nuo lietaus. Nieko ypatingo, tiesiog paprasta striukė lengva nuo lietaus. Tai vat. Aišku, tikriausiai dar lis šiandien. Tai, na, gali jos ir prisireikti. Taip, šitas, tada, aišku, higienos priemonė yra tris dalykus, tai yra tualetinis popierius, jeigu užsinėtumė tualetą žmogus, tada Benz purškiklis nuo, ir apsauga nuo uodų, rerkių, kremas nuo saulės, aš naudoju va štai tokį, čia yra 50 apsaugos tų vienetų, SPF, tai vat. Tikrai neblogas ir po nudegimo ir prieš nudegimo tikrai saugo. Taip. Sekantis daiktas. Na, šio kelionio neprisireikė, bet aš visą laiką turiu po ranką. Na, tiesiog atlenkama mažą pjūkliuką. Čia yra Bako Laplander. Visiems gerai žinomas. Nusispaudžia. Atsilenkia. Na ir turit pjūkliuką. Buvo ten keltas vietų. Kuri, na, sunkiai galėjai pralysti, bet, na, kažkaip pralin, tai neprireikia. Kartais, kurios vietos yra, na, mažiau plaukėjimas su piruožai, tai tiesiog būna nuvirtusi medžio, arba tiesiog iš po pavasario būna iš po plautų kažkokių, tai kartais, na, tenka prasipjauti savo kelią. Čia, aišku, nebūtinas, jeigu su jom plaukėt tokiam ruožė, kur ten per dieną, nežinau, 100 praeina baidarių, na, bet... Jo, aš kartais sakau, jį tampausi. Na, aišku, vat, kadangi jau kelionę baigiam, tai mes jau stovyklą, tai aptarinėjom, tai butelis jau visas tužės. Pusantro litro tiesiog skyšiu. Du kartus tik į tualetą buvau nuvėjęs, tai visą pusantro litro ir išgėriu. Jeigu būtų daugiau, tai tikriausiai būčiau ir daugiau išmaukęs, bet na, ką padarysi. Ir aišku, jeigu jūs pirksit ne kažkokius vaisvaidinius, o alų, tai irgi prašom skardas įsirenkti. Nu. Nes kaip bebūtų, jeigu jūs netgi ir kažkur giliai kažkurs pelkynus sumetė tas skarbės arba, nežinau, ten butelius, na, tai vis tiek jie po pavasario potvynio išplaukė arba ten, nežinau, dugne irgi šviečiasi nuo saulės, tai tikrai nekaip atrodo ir, na, jeigu jau plaukė, tai plaukė tvarkingai. Taip, na ir maistas. Nežinau. Kaip ir visi tikriausiai, patogiausiai yra susiruošti, susipjaustyti. Tiesiog daržovės, vaisiai, čia duona, dešra, lietuviškas maistelis. Tai va, vienai dienai tikrai super. Ir sakau, prieš keliaujant, tikrai vertė susipakuoti, pasiruošti ir tiesiog atsidarai, kad ir baidariai ir valgai, nieko nebereikia pjaustyti, plauti. Ir taip toliau. Tokie pastebėjimai. Tai vat, 10 daiktų. Sausmaišis, laisvadiniai arba gėrimas, maistas, pagalvė, apsauga nuo lietaus, tualetinis popierius, apsauga nuo purškiklės, nuo odų, kremas nuo saulės, na ir pjūkliukas. Tai vat, 10 mano daiktų, kuriuos aš, na, daugiau mažiau visą laiką tempiuosi kartu su savim į baidarių žygį. Baigiam perplaukti Varėnės ežerą. Te
tęsim kelionę toliau upę. Išplaukėm iš Varėnės ežero ir upė visiškai pasikeitė iš tokios pelkinės griovos. Tapo labai gražia miško upė, sekle, sraune. Yra šiek tiek kliūčių, bet ne per daugiausiai. Galima gan lengvai pralysti arba prasistumti. Išlipti iš baidarės beveik nereikia. Vandens malūnas. Nu va, plaukiam ir įplaukiam į tvenkinį, kuris atsiranda už tvenko su Varėnės upė, senoji Varėnai. Senosios Varėnos užtvanka. Persikeliam baidarės per užtvanką. Upė šiek tiek atsigavo, vėl atsirado truputį srovės. Jinai šiek tiek yra užžėlusi, bet vaizdai tikrai gražus. Viena kita kliūtis, bet nieko sudėtingo, išlipti irgi nereikėjo. Gal kiek stipriau pasistumti arba prasiirti. Ar koks medis. Kol kas tiek, nebedaug beliko. Žiūrėsim, kas toliau laukia. Iš ten atplaukiam, ten yra Varėnės upė, o va čia jau prasideda Merkys. Skirtumas, nu, dvigubai, trigubai platesnis. Polius, matai polius išlindęs, varai polius. Nu, gerai. Čia galėjom apsigersti. Skardžiai merkia. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim lygiai po savaitės. Iki. Tynė, šeši, penki, keturi, trys, du. Man atrodo viskas. Spėjai arba ne.